Į Vilnių vykusį šachmatų turnyrą Vladui Mikėnui 100 suvažiavo per 200 šachmatų sporto gerbėjų ne tik iš Lietuvos. Dėl pagrindinio prizo kovojo ir mūsų šalies sportininkai. Lietuvos atstovas didmeistris Darius Zagorskis surinkęs 2,5 taško liko ketvirtas, o šeštą vietą turnyre užėmė pajėgiausias Lietuvos šachmatininkas Eduardas Rozentalis, pelnęs 1 tašką iš 5 galimų. Savo rezultatų ir savo žaidimų be abejo likau nepatenkintas. Iš kitos pusės esu labai patenkintas, kad pats turnyras įvyko. Ir mes paminėjom Vlado Mikėno 100-metį ir labai labai gausus būrys Lietuvos šachmatininkų dalyvavo tie, kurie jau galbūt nedalyvavo varžybose 10 ar 15 metų. Man tai yra sportas, todėl kai pralaimi, tai aišku, kad pritruko klasės. Visos kitos aplinkybės, tai yra jau mano problema. Be abejo, man reikės išanalizuoti tas partijas ir pamatyti, kur dariau klaidas ir mokytis iš jų. Aš manau, kad labai gerai sužaidė Darius Zagorskis, kuris laimėjo šeštadieninį Lietuvos atvirąjį čempionatą, kur iš tikrųjų labai buvo stiprus sąstatas, labai pajėgus didmeistriai atvyko ir buvo ir žaidė visi pajėgiausi Lietuvos šachmatininkai. Ir jis labai gerai pasirodė ir sekmadienį finaliniame turnyre, kur surinko 50% taškų. Patys geriausi ir tos kviestinės žvaigždės, kaip Davidas Navara, kuris ir laimėjo tą turnyrą, ir Aleksandras Bieliavskis, ir mano draugai iš Lenkijos, iš Baltarusijos, visi liko labai patenkinti. Man dėja teko labai labai mažai su juo kalbėtis, tik tai jau uždarimo metu, bet mačiau, kad jis labai labai patenkintas ir sakė, kad pasiruošęs ir toliau palaikyti tokias iniciatyvas ir atvykti į Vilnių. Jauni šachmatininkai Lietuvos šachmatininkai parodė visai neblogą kovingumą ir klasę. Man galbūt neteko taip jau artimai stebėti šeštadienio kovas, bet mačiau pagal rezultatus, kad jie pasiekė visai neblogų rezultatų ir šiaip bendroji turnyrinė lentelė ir atskiruose partijose prieš žinomus didmeistrius. Turnyro nugalėtoju tapo 25 metų Čekijos atstovas, tarptautinis didmeistris Deividas Navara. Turnyro finale jie surinko 3,5 taško iš 5 galimų. Jam prizą nenugalimuosius šachmatus įteikė pats Anatolijus Karpovas. Tomas Ramanskas, Viktoras Radaevas, Sport 1 žinios plus Vilnius.